priklausomybė lik ažalas augęs brendęs mūsų širdyse ištisus šimtmečius vėl buvo pasauliui išskleidęs šakas paskelbtas nepriklausomybės aktu vasario 16 dieną aplaistytas savanorių krauju. Ir vėl mes pakartojame savo laisvės siekį kovo 11 dieną. Tada ir dabar kova reikalauja aukų. Tada gyviausio tikėjimo kaimo jaunuoliai kitą švarko neturėjo, bet pasirūpino ginklą, kad galėtų apginti savo laisvės ąžuolą krūtinę pridengti. Ir šiandien neramu. Valstybės vyrai, nežiūrint didžių sunkumų, piešia mūsų sąmonėj, mūsų širdy gražiausią svajonę Lietuvos nepriklausomybės kontūrus. Mes iš okupantų išplėšėm tautinę vėliavą, už kurią tiek daug buvo ir Sibire kentėta, ir nežūta, jinai plėsuoja Gedimino kalne. Mes turime svarbiausią savo katedrą, kurioje aukojama šventųjų mišių auka, tam, kad žmogus irgi mokėtų aukotis, būtų dvasioje didingas ir laisvas, kad skirtų, kur blogis, kur klaida ir kur melas, kur tiesa. Nepriklausomybės kontūra ryškėja, kai deputatai ir naktį dirbdami, kurie įstatymus galvoja, kaip palengvinti mūsų socialinę būklę, kaip apsaugoti nuo svetimųjų elementų mūsų lietuvišką ąžuolą ir tam, kad kontūrai siena būtų saugi, reikalinga rikiuotė. Ir kad pergalę laimėtume, reikalinga malda. Kad pergalė būtų laimėta be kraujo, reikalingas ypatingas Dievo palaiminimas. Reikia, kad jūsų būtų visada nuolat bažnyčioje daug, kad žydėtų gyvos gėlės. Kaip viduramžiais riteriai prisiekdami priglaudavo prieš kunigaikštį ar karalių ir dėdavo ant kalavijo tris pirštus. Pirmas lenkimas reiškia, aš ginsiu šventąją žemę Jeruzalę nuo musulmonų pagonių. Antras pirštas priesaikos reiškia, aš ginsiu kaip riteris našlės nuskriaustas moteris. Aš garbingas žmogus. Ir trečias, aš saugosiu moters garbę, savo vyro garbę. Nors laikai pasikeitė, parafrazuojant ir mums reikia pirmojo priesaikos žodžio, ginsiu Lietuvos sienos nepriklausomybę. Jeigu mes nekartosime žodžio ginsim, tada priešai iš Maskvos to ir lauks. Vadinasi, vėl bus galima grūsti vagonus, jie nesigins. O jeigu mes pusę milijono rankomis susikabinsim, širdis prie širdies, tai kaip prie parlamento ir vėl priešas atstos. Tik mūsų vienybė, tik mūsų samoningumas, kad gali tą Lietuvos laisvės ąžuolą apsaugoti. Ir antroji priesaiko žodžiu, aš ginsiu tėvynę nuo dvasios ubagų, o jų šiandien yra be galo daug. Tai tie, kurie kartoja, kad atseit gimsta diktatūra. Kur matot diktatūrą? Už tai, kad kas ką nori daro, kad nekūrė autonomijas, kad amoninį
politiniai siaučia, kad dešiniai deputatai nori socialinės teisėtvarkos, kur jie mato diktatūrą, tai pasityčiojimas iš Sibiro tremtinių kankinių. Tai šita rikiuotė reikalinga įrodyti, kad masės skuba veisiasi protestą. Ir trečia, kova turi būti kryžiame pažantinta, kad taigi Mahomet Gandhi taktika, tam ir susirinkome, ir pagarba, ir aš beginklo karys, taip džiugu jūs matyti jūsų darbą, jūsų ir pasiaukojimą. Manau, kad neatvilsite, suprasite, ką reiškia priesaika, o Lietuva švetra baltoji, tarsi liepė migloje, užėjau su partizano kape, surinkom kaulelius, paminklus kryžius statėm, kad šviestų ir tamsiausia naktį tas ąžuolas šlamėtų. Atsiliepsime drauge, šventindami savanorių vėliavą. Ponas kopas vadė, Panevėžio savanorių rinktinė, priesaikos davimo išrikiuota. Raportuoja štabo viršininkas Nižinskas. Sveiki, savanoriai! Laisvai! Jums liudijant, prisiekiu, negalėdamas jėgų ir gyvybės, ginti Lietuvos valstybę ir jos nepriklausomybę. Prisiekiu sąžiningai vykdyti Lietuvos valstybės įstatymus ir savo viršininkų įsakymus. Siekiu šventai saugoti visus patikėtus man paslaptis. Siekiu šventai saugoti visus patikėtus man paslaptis.
užkirsti kelią bet kokiam Lietuvos priešų tikslams. Te padeda man Dievas. Laisvai. Laisvai. Kuopų vadai. Šantažai. Gal Lietuvos žmogus neišlaikys, gal jis pasimės, gal bent vieną kartą išauks. O kas tada? Tada galbūt Armėnijos, galbūt Gruzijos variantai. Šiandien mums šventė. Šiandien šventė ir vengrų tautai. Jie taip pat švenčia sovietinės okupacijos pasibaigusi viešpatavimo periodą. Galbūt sunku bus mums, galbūt laukia nauja blokada, tačiau nejaugi mes
parduosim savo laisvę už naftą, už geležį. Šiandien savanoriai ne tam susirinko. Laikraščiai rašo, kokią kovos formą turi pasirinkti Lietuva. Amerikiečiai ir užsienis priminėja, kad partizaninė kova pralaimėta buvo. Teisingai, ji buvo pralaimėta prieš reguliarią kariuomenę. Lietuviai negali atsilaikyti. Bet yra besmurtinė pasipriešinimo kova. Tam mes galime padaryti kiekvienas. Šiandien, gerbėmėjai, mes padarėm vieną žygį, vieną žingsnį. Nebuvom abejingi, paklausėm savo širdies, ar viską padarėm, kad Lietuva būtų laisva. Yra sakoma, padaryk vieną žingsnį į Dievą, Dievas į tave padarys tūkstantį. Geri darbai pradedami kaip tik tai nuo Dievo. Aš, Panevėžio komendatūros vardu, sveikinu visus jūs, davus garbingą priesaiką, linkiu jūs nesulaužyti. Ir tikiu, kad mes įkvėpę laisvės orą niekada nevergausim. Ačiū. Tardžiai norim padėkoti kunigui Pukeliui, kuris taip gražiai mus priėmė ir palaimino. Priėmus priesaiką, jis dar norėtų jums palinkėti porą žodžių. Prašau. Gerieji žmonės, brangus savanoriai, ši jūsų priesaikos valanda nepakartojama, jaudinanti ir brangi tėvinės istorijoje. Jinai tikrai neišdils. Mes laukėme jos ilgai tą tamsią naktį. Ir štai ta laisvės gėlė pražydusi jūsų krūtiniai ir ją apgaubę savo širdies šilumą įskleisime visam pasauliu. Ir rodydami dar kartą, kad Lietuva gyva, ne tik graži, bet ir galinga jūsų dvasioje. Tad ir spaudžiame rankas, linkime Dievo palaimos ne tik bažnyčias, bet ir visų čia geros valios, visų susirinkusių tikinčiųjų vardu. Kas turite gėlės, įteikite žmonės tikinti. Irgi eisime kartu su Panevėžio šaulių rinktinė. Mus pasveikinti atvyko šaulių rinktinės vadas ponas Žvikas. Savanoriai, šaulių rinktinės vardu nuoširdžiai sveikinu jūs ir linkiu, kad jūs vėliavą garbingai neštumėt ir laikytumėt savo stipriose rankose. Aš sveikinu jūs priėmus šventą priesaiką. Savanoriai, mes stojame šalia bažnyčios. Vakar buvo minima Petro ir Povilo diena. Buvo pasakyta, kad Petras yra kaip uola. Ir ant tos uolos yra pastatyta bažnyčia. Kodėl aš paminėjau bažnyčią? Todėl, kad mes prisimnam istoriją, prisimnam daug vadų, prisimnam paskutinį pasaulinį karą, kurio metu ėjo kariai į ataką, kariai rusai sovietų armijos, šaukdami za Rodinu, za Staliną. Iš kitos pusės buvo šaukiama už Hitlerį. Buvo ir daugiau vadų. Jos šlovino, prieš jos milijonai žmonių klaupėsi, rėkė, ekstazės apimti. Bet tie vadai nueidavo į užmarštį. O Dievas lieka. 2000 metų mes šlovinam, minėdami Jėzų Kristų, Mariją. Ir dabar jūs atėjate su savo vėliava ne kur kitur, o prie mūsų įgulos bažnyčios. Atleiskite, kad aš
pasakiau įgulos, o ne šventos trejybės. Bet čia ši bažnyčia turėjo tokias tradicijas ir mes jas palaikykime. Savanoriai, mes atrodo kartuojamės. 19 metais buvo tie patys savanoriai. Savanoriai atskirai, šauliai atskirai. Bet mes turėjome vieną tėvynę, kurią gynėme. Ir mes turėjome aiškius priešus, kurie buvo įvardinti vokiečiais, bolševikais, bermontininkais. Dabar atrodo, mes tų priešų lyg ir neturim. Turime kažkokius omonininkus, labai negausia gauja. Ir atrodo, žmonės sako, kaip čia, tokia stipri krašto apsauga. Tiek žmonės paukoja savo lėšų, tai kodėl negalima sutvarkyti tų omonininkų? Bet čia suprantate, galbūt ir yra mūsų pergalė. Jau 22 kartus kentėjo mūsų pasienio postai. Mes kentėjom be ginklo. Apturėjome gėdos jausmą. Bet suprantate, čia savotiškai mūsų pergalė. Pergalė viso pasaulio akise, kad mus puola ginklų. O mes be ginkliai stovimės, mus mužo, bet mes šypsomės. Aš noriu pasakyti, kad kas bebūtų, mes mokėsime panaudoti ir ginklą, bet šiuo momentu susilaikykime, mokykimės ir būsime labai tvirti. Čia aš pasinaudodamas progą, galbūt mes nesusirinksime iki Liepos 15. Yra mūsų tarpė savanoris, šaulis, kuriam Liepos 15 diena sukaks 90 metų, jo pavardė Mataitis. Aš noriu visų čia susirinkusių vardų pasveikinti į nuoširdžiai, apkabinti ir pabučiuoti, palinkėdamas daug sveikatos ir stiprybės. Ačiū. Bus pasveikinti taip pat atvyko deputatas gerbiamas Beinartas. Mėly tautiečiai, mėly svečiai, nedažnai mes turim tokių gražių švenčių, tokių kvapą spaudžiančių ir ašarą. Prasmingai, kad mes stovim čia, prie mūsų šventos trybės bažnyčios durų. Juk čia į ją, pirmosios Lietuvos Respublikos laiku, rinkdavosi Mindaugo pulko kariai. O šiais metais mes pagaliau Liepos 6 dieną minėsime Lietuvos valstybingumo dieną, nes taip nuo Mindaugo, nuo 1236 metų mes turim Lietuvos valstybę, kurios nesugebėjo ir manau, kad niekad nesugebės nutrinti nuo žemės paviršiaus kaimynai, toli gražu, ne visuomet mums palankiai nusiteikusiai. Šiandien mūsų valstybė turi sudėtingą politinį laikotarpį. Jūs suprantat, kad tą, ką galima padaryti politiniam priemonėm, daro politikai. Tą, ką galima padaryti ekonominiam priemonėm, daro mūsų specialistai ir biznieriai. Tą, ką galima padaryti priemonėm naudojant jėgą, darys mūsų teisėtvarkos ir mūsų krašto apsaugos tarnybos. Tačiau pati didžioji mūsų jėga yra mūsų tautos valia, pasiryžimas ir susitelkimas. Kai sausio 13 naktį kunigas Grigas prisagdino pirmuosius krašto apsaugos vyrus, susirinkusius tikrai tada prieš ugnimi ir geležimi ginkluotą milžiną, visiškai neprognozuojant, kokių dar brutalių ir žmogžudžių priemonės gali imtis. Daugumai tada širdis nesuvirpėjo. Nesuvirpės ta širdis, manau, visada, nes ne tam mes nuo Mindaugo
šitiek šimtmečių saugom savo kalbą, saugom savo papročius, saugom savo namus ir turtą, galiausiai saugom savo orumą ir ginsim jį tokiam priemonėm, kokios bus galimos. Kartu norėdamas padėkoti visiems mūsų panevėžiečiams, ypač toms merginams ir moterims, kurios tapo liudininkėmis savo tautiškais rūbais, savo gėlėm, savo sveikinimais, paremė mūsų krašto apsaugos vyrus tokį akimirką. Rodo, kad mes peržengsim tą barjerą, kada uniformuotas žmogus, pamatytas pro langą, kels nepasitikėjimą, baimę, o gal ir liūdis kokia tai nelaimė. Leiskit jūs šiandien davusius priesaiką pasveikinti nuoširdžiai ir tikėtis, kad jūsų stiprybė, jūsų ištvermė ir jūsų sumanumas tarnaus Lietuvai tuo momentu, kada šito nebegalės padaryti kitos priemonės. Ačiū jums už tai, ką jūs jau padarėte, už iškentėtas patyčias, smūgius, ačiū už valią ir būkime visi kartu. Kai stovės Lietuva savo orumo, savo turto, savo vaikų sargyboje, pasaulis negalės to nematyti. Šiandien mes savo tarpę turim dar vieną Anykštėną, labai mums brangų svečią, 1918 metų savanorį, einantį 94 metus, gerbiamą Pupeikį Juozą. Štai jis sėdi čia prie mūsų, žmogus jau pavargęs, sunku jam kalbėti, ir prašė labai nuo jo pasveikinti, palinkėti jums sėkmės, o jis kiek galės mums visuomet padės. Labai jam didelis ačiū. Ačiū, prašau. Dar yra Anykščių savanorio sūnus Jonas Vytautas Jodzevičius. Jo tėvas Jonas buvo kažkada apdovanotas kaip Lietuvos savanoris ir jo apdovanojimus Jonas, tai Vytautas atsivežė čia mums parodyti. Prašom. Čia yra diplomas. Galit perimti. Diplomas ir medalis. Čia mes matom diplomą apdovanojimo ir medalį. Nu, gal jūs praeikite ant pro rikiuotę, parodysit vyram. Grįžo, o mes savanoriai pasiryžę jos niekada niekam nebeatiduoti. Didelės, prašom. Tau, kad pražydite Lietuvą. Sustokite mintis, jums be pradžių vainiką čia lemta iš visko nupinti. Žino meilė kelius į beribę žydėjimo laisvę. Savo ašarom jūs gintariniai žvaigždynai palaistė. Duoda Dievas dangaus, sugražina į prarastą rojų. Jūs iš savo svajonių sutversite antrą tikrovę.
kai visatos tylus brandolys jumise skaidrėja, jūs pakylat į Dievą mylėti gyvybės idėją. Alegorinė saulė, už spindulio sužeisto laikos mūsų laisvė čionai, o gyvenimas gydo ir žaidžia. O visatos tylus brandolys, tai širdis dieviškoji, Jėzaus Kristaus, Jėzaus veido žvaigždei atsispindi, jis jūsų ieškojo, duoda Dievas dangus, kad iš kraujo pasiantumėt maldą. Saugos pražydusią Lietuvą, jis mėlynakė seselė. Prašau pasiklausyti keletą krisų apie kareivius. Kiekvienas karys, eidamas kautis, pirmiausia turi apsiginkluoti tvirtą valią, drąsą ir tikėjimą laimėti. Tuomet laimėjimas bus jo pusėje. Jeigu prieš aš sutikus sudrebėtų mano ranka, kuri laiko kalaviją, aš ją tai jau nukirščiau, kaip jau nebereikalinga kovoj sąnarį. Neverta lėlėti su garbe. Retai, kas pavyksta žmonėms, kurie atsviruoja. Kartą jau pradėjus pulti, reikia pulti iki galo. Kareivį gerbia ne dėl to, kad jis kitus žudo, bet dėl to, kad jis eina už kitus mirti. Mes, savanoriai šauliai, rikiuojamės į tokią rikiuotę, kaip atėjom, grįžtam į tą pačią vietą, o visus svečius kviečiame į mūsų vakaronę naujaujam Panevėžio miesto parke. Kur Joninis buvo? Ten, kur buvo Joninis. Ten buvo užplanuota 13 valandą, gal nespėsim, bet tuoj pat ir pradėsim. Visi stengiamės ten nuvažiuoti, pašoksim, pagrosim, padainuosim lietuvių karių savanorių dainas. Politinių kalinių sąjungos tarybos narys Albinas Pasirauskas, buvęs rezistentas, Magadanės idėjas ir viršytojų matauji. Brangus krašto apsaugos savanoriai, leiskit išreikti didžiausią padėką jums tikriem Lietuvos sūnums. Kad jūs pasirinko teisingą kelią, šiandien Lietuvai kaip niekad reikalingas didžiausias susiklausymas ir susitelkimas. Šis beginklės kovos būdas yra žymiai pranašesnis už aną ginkluotą ir krūviną. Protų kuo geresnį už bet kurią kitą, nes reikalauja jį nedaug žmonių aukų, nors įtampa kartomis ir sunkiai pakeliama. Sunkiausia našta tenka Respublikos vadams. Nieko nepadarysi, nieko nepakeisi. Laisvė niekam dykai nedalinama. Laisvė yra iškovojama. Ir nenorėkime, kad laisvė mums atneštų kažkas ant padėklo. Dabartinė mūsų valdžia kartais per daug humaniška. O kas per daug, tai visat yra nesveika. Jau ieškoma kaltų, kas išdryso įžeidinėti LDP piešnikus. Nubaus ruošęs juos kuo greščiausiai, ne pagal paskirtį naudojo iešūkius ir žalius vištų kiaušinius. O kas daryti, jei žmonės savų kitaip nemoka išreikšti jausmų? Žmonės tie yra paprasti ir visiškai nebaustini. Žmoneliai šitie matę ir gerai supratę, ką reiškia būt globojamiems iš Kremliaus, kad smurtas, prievartas, žudynės niekad nesiliaus, kol būsime grebi raudonojo drakono. Žmonių atmintis gyva, kai buvo žudoma lietuvių tauta, vietoj šaudama į Sibirą trėmimą. Kai miestelių grindiniai buvo brolių kūnais nuguldyti, kai žemė nušventa ne kartą protėvių apginta, nespėdavo sugerti kraują sūnų savo, kai ešalonai vergų 20 amžiaus į Sibirą keliavo. Ir gimė neapykant tada, bet kokiam atėjumui, bet kokiam pavergėjui. Ir šiandien įsilėjo per kraštų šitą ūrį kupina. Gal negražiai, gal vulgariai plakatai užrašyti, pavyzdžiui, Ivan Tamoj.
ar ne geriau gal būtų, Baniuša, pratok radnoj, palieka pagastylų nas, pora tibė damoj. Arba kitas irgi toks pat, okupantui ubiraitės, geriau gal teip, освободители благородные, пришли, освободили, а уйти забыли. А какие-то не господь, так форма жизни швенязли, и форма с отъедеста, как пройти мисс Байсей Двоке, саво катейсинга, и лобою ишрайшкинга, нас Nes kaip siūlo tie didieji išmintingieji, pasirik 3 ar 5 metrus sudėti svetimų. Ką neprėdėt per 50 metų, neprilažysit nei per 3, nei per 5. Ir geriau būtų, kad nepūstumėt miglą į akis, nėra pasaulių žodžių, kuriais būtų galima išreikšti pareigą tiems, kurie tėvinė išaugino ažolus, šios ažolus puikius. Ir išauklėjo počių dvasia, kaip tikrus vietuvius, jūs savo norius. Ačiū, dėmesį, ačiū, kad jūs. Tiesiog vieną mintį. Anuomet mus tvirtai surakino ir paskelbė esamės laisvi. Plakė ryškė, vis šaudė, kankino, bet vis tiek mes išlikom tvirti. Gali šaudyti, gali kankinti, bet palaukit, išauš valanda, kai pakils Lietuva suraginta. Lietuva nesuklups niekada. Už kančias atmokėsit, už kraują, už vaikaičių, mergelių rautas. Išvaikysim raudonoje gaują. Lietuva nesuklups niekados.